Sveiki visi, esu UAB Rektalija vadovas ir bendrasavininkis Mindaugas Bonanu. Mūsų kompanija išgarsėjo ne per seniausiai, pristačiusi amerikietišką revoliucinį produktą, tai yra nuodai šunims ir katėms. Taip pat norėtume padėkoti savo remėjams, taip pat maisto ir veterinarijos tarnybai, taip pat gyvūnų organizacijoms, VŠI penktą koją, kurių šūkis yra geriau miręs šuo negu nemylimas šuo, taip pat pavieniams gyvūnų mylėtojams, manekenėms, ex-manekenėms, mūsų didmenos kontaktus ir sandėlio adresą galite rasti štai čia, galite nuvykti, apžiūrėti prekę iš arčiau ir užsakyti urminę siuntą iš mūsų. Ačiū Jums ir geros dienos. Su Jumis buvo UAB Rektalija vadovas ir bendrasavininkis Mindaugas Bonanu.